Dešimtoje vietoje Edgaras Želionis už naivumą baudžia Artūrą Milaknį. Nejuokauk, barzdočiau, tarė jis žalgiriečiui. Želionis stogelis Milakniui. Nesitikėjo žalgirio snaiperis. Devintoje vietoje Laurynas Birutis siunčia į knockdowną Jerry Johnsoną. Neptūno mažylis aiškiai atsidūrė ne laiku ir ne vietoje. Johnsonas ir čia Laurynas Birutis. Pučia ne tik Johnsono kamuolį, bet ir patį Jerry Johnsoną. Aštuntoje vietoje gyvenimas pro akis prabėga Povilui Čiukinui. Krisas Kreimeris nepasikuklina ir rašo stogą dviem galvom aukštesniam varžovui. Kėtis į kraštą Čiukinui, blokuoja jo metimą Kreimeris, čia Čiukinas pagauna kamuolį. Mažiukų šau tęsiasi. Metro 78 cm ūgio nevėžio gynėjas Lesteris Metfordas gesina Anthony Ailandą. Kur dominuoja Juve, koks Lesterio Metfordo blokas Anthony Ailandui ir čia viena iš retesnių progų. Pakopa aukščiau, Laronas Dendis šienauja Tomo Dimšos metimą. Kamoliu džiaugiasi vidurinė žiūrovų eilė. Meta ir Laronas Dendi darbuojasi gynyboje taip pat efektingai. Blokas ir piktas Laronas Dendi. Blokų dešimtuko viduryje ir toliau skriaudžiamas Tomas Dimša. Krisas Kreimeris siūlo Tomui būti dėmesingesniu. Pasiekmingiausias Tomas Dimša, arčiau krepšio ir čia! Kriso Kreimerio blokas. Ketvirtoje pozicijoje laimės nerado Gabrielius Maldūnas, už tai surado Donatas Abecki. Irgi gerai, a? Oi. Nu, Maldūnas labai primityviai. Šiek tiek reikia kūrybiškumo atakuojant. Kiek čia blokų gavo? 3 ar 4? Trečioje vietoje Valerijos Lichodėjaus gyvenimo prašyme svarbus pokyčiai. Po šio epizodo nevežė legionierius iš Rusijos, Paulių Petrilevičių išmetė iš Facebooko. Persistengia dabar šiek tiek Paulius Petrilevičius, Lichodėjus. Petrilevičiaus blokas Valerijui Lichodėjui. Pasirodė Gintautas Matulis pirmą kartą šiuose rungtynėse. Ja buvo adresuotas kamuolys. Ir dar kartą epizodo pakartojimas. Čia jau atrodė, jog Lichodėjus gali ir dėjimu pasismaginti, tačiau savų. Antras mėnesio blokas atiteko Brendanui Deivisui, ypač žinant tai, kad žalgirietis užgesino visų Klaipėdos sporto klubų metinius abonementus turintį Simą Galdiką. Galdikas ir Brendono Deiviso blokas. Ir tai buvo lemiamas turbūt šių rungtynių momentas. Dabar Misičius eismės baudų, ironiška Galdiko šypsena. Jerry Johnsonas turėjo galimybę mesti iš toli. Šį sezoną atakuoja labai taikliai iš tritaškų zonos. Gražiausias mėnesio blokas pieno žvaigždžių naujokui iš Kosovo. Arvydas Šikšnius pasirūpino, kad Lisas Šošis apie debiutą Lietuvoje turėtų ką papasakoti. Uždėjimas. Šikšniaus stogas. Reikia žaisti toliau, Šoši. Priekaištingai žiūrėjo į teisėjus. SIL karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.